Brangiai sveiki, mes susitinkame labai labai trumpai penktadienio vakarą, tai yra pasninko ir maldos diena penktadienis. Ir šiandien aš noriu pristatyti maldą, kad mes visi drauge galėtume melsti už tam tikrus pokyčius mūsų valstybėje. Kaip žinia, rytoj jau bus rengiamas šeimų maršas. Galbūt netikslus pavadinimas, nežinau, bet iš tiesų aš galvoju, kad tai yra svarbus pareiškimas, ne dėl to, kad kažkas bus sakoma nauja, bet tiesiog dalyvavimas, gausus dalyvavimas Lietuvos žmonių tikrai parodys, kad mes gyvi, mes neužspausti ir pakankamai drąsūs. Ir aš galvoju, kad tai padrasins žmonės toliau eiti tą linkme, laisvos visuomenės linkme, kad tauta išrinko savo atstovus, kurie turi girdėti tautą, o jeigu jie negirdi tautą, tauta galvoja, ar teisingus atstovus jinai išrinko. Tai žinot, ir aš noriu tikrai padrasinti visus, kad bet kokie pokyčiai, kurie vyksta visuomenė ir kažkur kitur, jie eina per tam tikrus gimdymo skausmus. Kai atsiranda kažkokie vat, skausmai, kažkas tai tokio, žinok, tuoj gims kažkokia nauja kokybė. Ir tema šito susitikimo rytoj, kaip suprantu, bus tiesiog ginti šeimą. Ir šiandien Seime ar kažkur kitur ten kalba, nuo ko mus ginti. Mūsų šeimos nieks nepuola. Nu taip, fiziškai nepuola šeimos. Netikina ten, sakykime, su pistoletu į tavo namus ir taip toliau, ir taip toliau. Bet yra kiti puolimo metodai, sakykime, tikrai yra šaltiniai patikimi, kurie paliudijo, kad Biden administracija išskyrė 20 milijonų dolerių tam, kad būtų surinkinėjami sąrašai žmonių, kurie palaiko, kaip jau viena, tradicinę šeimą. Aš jau patys žinot, kad aš pakeičiau šitą pavadinimą, ne tradicinę, bet prigimtinę šeimą. Tai va, ir žinot, kas tai yra, kad už pinigus renkama informacija, juodi sąrašai vedami, kuriuose būtų atskleisti tie žmonės, kurie už tradicinę šeimą. Tai noriu paklausti, ar čia ne puolimas? Be abejo, čia puolimas. Be abejo, čia puolimas. Todėl, brangieji, mes tikrai džiaugiamės, kad yra tokie iniciatoriai, kurie pakilo, kurie kalba. Ir aš manau, kad tai bus tam tikras atsakas geras ir visuomenė pamatys. Aš tikiu, bus labai daug žmonių Vingio parke. Beje, jūs žinote, aš gyvenu prie pat Vingio parko, tai man tai visai čia, mano gatvėje viskas vyks praktiškai. Mano gatvė Vačiulionė eina tiesiai į Vingio parką. Tai va, tai aš ketinu dalyvauti, taip pat bažnyčiokus kviečiu, kurie gali atvykti iš kitų miestų. Žinau, kad iš Kėdainių ten kalbėjo, kad ten organizuojami autobusai, taip toliau, taip toliau. Žinau, kad šventieji vyks iš Alytaus taip pat ekipažas. Ir taip pat ir jūs žiūrėkite, jeigu jūs turite galimybių, turite noro, tai atvykite. Jūsų vien buvimas, jūsų malda, užtarimas ir daug ką reiškia. Daug ką reiškia. Žinot, aš pastebėjau vieną dalyką, kad kažkokie politiniai dalykai, kažkokie vat, bangavimai, jie yra susiję su dvasiniais dalykais. Su dvasiniais dalykais. Žinot, 90 tais metais, kai mes išgyvenome didelį prabudimą Lietuvoje, su tikėjimo žodžiu, pradėjo vykti kažkas taip linkui taip pat. Politika pradėjo judėti, lūžiai pradėjo vykti politikoje. Ir stebuklingai, mes atsiskyrėme nuo Sovietų Sąjungos. Jeigu daug kas nors pasakytų dar tada tais laikais, kad įmanoma be ginklų, bet tiesiog be ginklų išeiti iš šitos sistemos, imperijos, iš šito kalėjimo, nieks nebūtų patikėjęs. Tai mes matome, kad įvyksta stebuklai ir net nežinai, kas, kaip ir kur.
bet įvyksta tie lūžiai ir, žinot, visiems žmonėms gera ir geriau gyventi laisvoj šalyje, demokratinėje šalyje, kur yra daug laisvių, daug teisių yra ir taip toliau, ir taip toliau. Todėl mes visiems, visom šalim, kurios dar šiandien yra prispaustos, mūsų kaimyniai Baltarusijai, mes linkime taip pat nuversti tą diktatorių. Linkime, kad tas diktatorius būtų patrauktas, kad ta diktatūra būtų pašalinta. Mes taip pat linkime Rusijai taip pat, rusų tautai, kad diktatorius Putinas ir visi kiti nusikalstama grupuoti, kad jie būtų pašalinti ir patys žmonės išsirinktų teisingose rinkimuose, išsirinktų savo atstovus. Tai va, tai mes už tai, už tokius politinius pokyčius, kurie vyksta šalyje. Ir, žinot, čia pasigirdo dabar tokių balsų, tai ką jau dabar čia Europos Sąjunga mus spaudžia, gal laikas jau vynioti meškerės. Aš tau pasakysiu, niekur mes nenueisime, nėra kur mūsų eiti. Mes per daug maža ekonomika, kad mes galim savistoviai išstovėti. Va, o tokių, kurie savo globą priimtų, tikrai atsiras. Tai mums nereikia vėl tų apgaulių ir makaronų. Ir žinot, kartais kai sako, nu, vat, ten kažkur Europoje mums pasakė, ten kažkur Europoje mums pasakė, mes turim daryti, kaip ten kažkur pasakė. Aš siūlau pakeisti būtent tą požiūrį, kad ten kažkur kažkas pasakė. Nes ne ten kažkur Europa yra, mes esam Europa. Ir žinot, kai dar žiūrėjau ten kažkokius reportažus ir Rusijos tie, reiškia, apžvalgininkai sako, va, NATO kariuomenė priartėjo prie Rusijos sienų. Nu, bet NATO kariuomenė jau senai yra prie Rusijos sienų, taigi Lietuva jau yra NATO. Bet matot, ta Lietuva kažkaip tai išstumama, arba mes patys nemokame gražiai visko sudėlioti. Mes esame ir NATO, mes esame ir Europos Sąjunga, ir kuo daugiau mes kelsime savo balsą, tai valdymas prasidės ne iš Briuselio, bet iš Vilniaus. Tiesiog parodykime balsą. Tai užkrėsime, atsimenat, kai subirėjo Tarybų Sąjunga. Kas ją sugriovė? Lietuva. Lietuva buvo pirma. Nu, gerai, mes negriausime Europos Sąjungos, bet papurtyti tai reikia. Papurtyti reikia ir daug gerų dalykų, ką mes gavome Europos Sąjungoje. Aš labai džiaugiuosi, kad mes esam Europos Sąjungos piliečiai. Aš labai džiaugiuosi tuo. Bet keistinų dalykų visur yra. Pačio idealiausiai šalyto atrasi keistų dalykų. Tai nereikia pykti, nereikia palikti šalį. Reikia tiesiog keisti tą šalį, būti pilietinė visuomenė. Ir dabar mes, kai išėjom iš pandemijos, praktiškai išėjome, yra pasekmės viso to. Mes pamatėme, kokia valdžia gali būti, kaip jinai gali spausti žmonės, kaip jinai gali tiesiog prisidengusi kažkokiais tenai, sakykime, nu, sakykime, epitetais apie žmonių ten gyvybių gelbėjimą. Man šitas jau dalykas jau iš viso kaip keiksmažodis. Mes turime gelbėti nors vieną gyvybę. Taip gelbėdint tą gyvybę mirė šiandien perteklinė mirtimi daug šimtai žmonių, kuriems nebuvo suteikta medicininė pagalba. Ir čia yra tik tai žodžiai, čia yra tuštybė, čia yra kaip keiksmažodžiai skamba. Todėl, brangiai, mes pamatėme, mes įvertinome. Kai kas tenai galbūt valdžioje yra nuoširdžiai, tiki kažkuo, tuo apgaulė, tuo melu ir daro kažką. Bet mes turime parodyti, kad yra tam tikros pasekmės ir dabar tauta turės įvertinti, ar viskas buvo daroma teisingai, o galbūt bus ir teismas, o galbūt ir bus teisiami tie politikai, kurie veikia tikrai žinodami, ką jie daro ir pataikaudami dėl pinigų. Kodėlgi ne? Nenustebkime, brangiai, kad politika yra nešvari. Politika visur nešvari. Žinot, kodėl žmonės varo į politiką? Dėl pinigų. Ar jūs galvojate, kad labai didžiąją dalimi nori padėti Lietuvai? Taip, jie nori padėti Lietuvai. Bet tai ne didžiausia dalis jų norų ir troškimų ir motivacijos. Tai va, tai mes nenustebkime. Ar tu galvoji, dabar išrinksiu aš kažkokį idealų žmogų?
kai tu išrinksi idealų žmogų, kai jisai peržengs slenksti Seimo, jis jau nebus toks idealus. Tai čia viskas, nenustebkim ir nenusivilkime. Nes kiek buvo valdžių, tiek buvo kritikos ir buvo taisytinų dalykų. Tai va, brangiai, todėl mūsų maldos yra veiksmingos. Mūsų maldos yra veiksmingos. Ir čia kažkas tai judinama. Ir šitas maršas tikrai yra, sakykime, ta iniciatyva gera išjudinti mus visus, kad mes prabūstume. Aš kalbu dabar ne apie bažnyčią, kalbu dabar apie visuomenę mūsų, apie Lietuvą, apie mūsų tautą ir taip toliau, taip toliau. Mes turime parodyti, kad mes turime balsą. Mes turime balsą. Ir manęs niekas negazdinkit, ai ten provokacijų bus ar kas nors, aš jau užsigrūdinęs. Man tik tai duok parėkaut, man tik tai duok kažkam, sakykime, akis padraskyti. Tai mano silpnybė yra ir todėl manęs nereikia gazdinti, man atvirkščiai užverda viskas. To aš mažiau skaitau dabar visokių žinių, nes man verda viskas. Prant, verda viduje iš apmaudo, kodėl taip. Tai va, dalyvausiu ir prašysiu Dievo labai daug ramybės ir išminties. Nežinot ką, va tose va, susinervavimuose, piktybėse, rūstybėse, raštas sako, nėra Dievo išminties. Bet jeigu politika atneša kažkokį susiskaldimą, karus, tai bloga politika. Tikra gera politika, aš dabar galvoju apie politiką, duočiau tokią rekomendaciją, yra tai, kad tu be jokio karo, be nieko, tu pasieki savo tikslą. Čia yra tikra politika. Tai brangiai, ir mes, kai esame kažkur tai ir kažką norime, kažkokią ten konfliktinę situaciją išnagrinėti, mūsų pyktyje, mūsų vat įniršyje Dievo nėra. Dievo išmintis veikia kitaip. Jinai švelni, bet kaip jinai, kaip laužo uolas. Jinai persmelkia viską ir Dievo žodis pasakytas su išmintimi. Vienas sakinys, vienas Dievo žodis, vienas teisingas pasakymas gali padaryti žymiai daugiau, negu valandų valandas rėkti, klykti ir mėtyti smėlį į orą. Tai va, tai brangiai, todėl šiandien mes toliau kaip bažnyčia, kaip Dievo atstovybė žemėje, kaip Dievo ambasada žemėje, mes vykdysime savo paskirtį, o mūsų paskirtis, kaip prižiūrėtojai, dangaus akys ir rankos ir kojos, mes esame jo burna, mes šiandien prižiūrėsime padėtį, kas vyksta Lietuvoj, ir mes imsime visų Dievo ginklų ir mes visas tvirtovės griausime, kad būtų viskas sugriauta. Vienas iš tų ginklų yra malda, kitas dalykas yra pranašavimas. Yra skelbimas į dvasinį pasaulį. Ir mes šiandien sakysime, kad iš tiesų mes gyvename visuomeniai, kuri dar ieško savo tapatybės, kaip kas, kaip kur. Jeigu tu manęs paklausim, kokios visuomenės tu nori, aš atsakyčiau vienu sakiniu, aš noriu laisvos visuomenės. Kas tai yra? Kur įvairūs žmonės, jie nebus persekiojami dėl to, kad jie yra kitokie. Aš už tai 100%. Kad jeigu tu turi tikėjimą, kokį tu pats pasirinkai, tu nebusi persekiojamas, niekinamas ir visai menkinamas ir taip toliau, taip toliau. Dėl tavo tokio atsitikimo, tokios galbūt šiek tiek nelaimės, kad tu turi kitokią orientaciją seksualinę. Lietuvoje negali būti tokie žmonės persekiojami, gniuždomi ir taip toliau, ir taip toliau. Bet įstatymais to niekad nepadarysi. Įstatymais neišaugdysi žmonių pagarbos kitam. Tai yra tiesiog auklyba, tai yra tiesiog taip turi būti. Dėl ar tu moteris, ar tu vyras, jokios negali būti diskriminacijos, ar tu vienos tautybės, ar tu kitos, ar tu lietuvis. Ar tu Lietuvos rusas, ar Lietuvos lenkas, neturi būti jokių diskriminacijų. Aš už tokią visuomenę. Tai va, brangiai, todėl šiandien aš noriu, kad mes tęstume savo maldas. Mes tęstume, žinokit, mūsų maldos veikia. Jau
praeitą sekmadienį aš jums gyrodžiau, statistiką rodžiau, mūsų ekonomikos, kad jinai tikrai pakilo, kad Dievas ją pakėlė. Ir kad apie ekonomiką kalbant, kad nebuvo taip sugriuvusi per pirmą bangą tą pandemijos. Lietuva geriausiai stovi, bent jau taip sako ekspertai. Per šitą antrą bangą praktiškai visai nepabirėjo. Todėl mes stovime, Dievas mūsų laiko kaip tauta. Tad mes šiandien tęskime savo maldą ir tikrai linkėkime Lietuvos žmonėms tikrų gerų pasirinkimų. Žiūrėkit, aš jums noriu paskaityti rašto eilutę, nes nepaskaičiau ir tada mes trumpai pasimelsime, nes jau čia maldininkai renkasi ir mes tada esim po to toliau. Taigi, tai bus eilutė iš Evangelijos pagal Matą 11 skyriaus. Jėzus. Tada jis pradėjo priekaištauti miestams, kuriuose buvo padaryta daugumas jo stebuklų, kad jie neatgailavo. Jėzus kalbėjo su miestais, įdomu. Nes matote, anksčiau net ir nebūdavo tokios kaip ir šalies miestai dažniausiai turėdavo didžiausią vaidmenį. Romos imperija tai yra Romos miestas. Arba ten ir taip toliau, ir taip toliau. Miestas tai praškai kaip valstybė. Ir jisai priekaištavo miestams. Jisai kalba miestui. Tarsi tai gyva būtybė. Tarsi jisai girdi. Žiūrėkit. Vargas tau Chorazinė, vargas tau Betsaida. Jeigu Tyre ir Sidonė būtų įvykę tokių stebuklų, kokie padaryti pas jūs, jie būtų senai, būtų atgilavę su Ašutinė bei Pelenuose. To sakau jums, Tyrui ir Sidonui bus lengviau teismo dieną negu jums. Ir tu, Kafarnaume, išaukštintas iki dangaus, nugarmės iki pragaro. Jeigu Sodomoje, dėmesio, Sodomoje, labai dabar aktuali tema Sodoma, taip? Jeigu Sodomoje būtų įvykę tokių stebuklų, kokių įvyko tavyje, ji būtų išlikusi iki šios dienos. Todėl sakau jums, Sodomos žemė bus lengviau teismo dieną negu tau. Taigi mes matome, Jėzus sako, kad yra ženklai. Yra ženklai, kur miestas, arba sakykime, miesto valdžia, arba tauta, matydami tos ženklus, turi padaryti teisingą sprendimą. Tai yra atgailauti. To aš galvoju, kad šitas maršas tai yra kaip ženklas. Kaip ženklas, kuris turi būti įvertintas ir turi būti padaryta tam tikri persigalvojimai, pokyčiai, atgaila. Kažkoks tai korekcija turi ateiti, kad mes susilauktume Dievo palankumo. Tad brangiai, dar kartą sakau, tokie visokiausi dalykai sunkus nėra blogas dalykas. Tai yra lūžis, tai yra gimdymo skausmai į kažką naują. Kągi, brangieji, todėl aš kviečiu visus rytoj dalyvauti šeimos marše, jeigu jūs galite, o jeigu ne, palaikykite maldoje. Maldoje palaikykite, kad būtų viskas ramu ir kad būtų dieviška statyba mūsų visuomenėje. Ir kad būtų padaryta tam tikra atgaila. Ir aš su jumis, drauge, melsiu dabar Dievo valia mūsų valdžioms. Drauge, melskime. Dangiškasis Tėve, ateiname pas Tave, brangiu Jėzus vardu, ir mes prašome šiandien Dieve, pagal Tavo žodį, mes maldomis, užtarimais Dieve, dėkojimais, užtarėme Dieve visus žmonės Dieve, visą mūsų šalį brangę Dieve, kurią Tu prižiūri. Mes meldžiame Dievę už mūsų valdžias, už prezidentą Dievę, palaikymo jam Dievę, mes meldžiame Dievę Seimą, vyriausybę Dievę, visas institucijas Dievę, mes meldžiame Dievę tavo pokyčių Dievę, tavo evangelijos žodis Dievę, dabar šiuo metu te ypatingai suskamba Dieve, politikų Dieve širdise, te pamato jie išgelbimą, te pamato jie kurėja Dievą ir vienintelį kelią pas Dievą Jėzų ir tą nukryžiuotą. Dieve, mes meldžiame Dieve, tavo gerovė Dieve te tęsiasi Dieve, tavo palaiminimas te tęsiasi mūsų šaliai Dieve, ramybė ir žemės išgydymas Dieve, totalus viešpatė. Mes meldžiame Dieve, mes užtariame Dieve šį penktadienį Dieve ir dėkojame už tavo stebėtiną pagalbą. Mes meldžiame tai Jėzaus vardu. Amen. Amen.